Tad kokią silkę šiais metais jums siūlysiu pasigaminti, ogi silkę su, nepatikėsit, bet bananais. Ir pamatysite, kad silkė ir bananas yra puikus derinys. Kažkada tai jūs išmokiau gaminti silkę mojito su mėtomis, avokadu ir ruduoju cukrumi. Tad drąsiai šio receptu galėsite pasidalinti su namiškiais ir pamatysite, kad tapsite tikrai kūčių vakaro pažiba. Tad nuo ko reikia pradėti? Pirmiausia, aš silkę iš vakaro pamerkiau apelsinų sultyse. Jinai gavo apelsino truputį skonio ir tapo netokia sūri. Svarbiausia, kad silkę naudotumėt neypatingai sūrę. Todėl, kad visos kitos detalės, ingredientai bus pakankamai švelnus, tai kad silkės skonis neužgoštų visai kitų. Mums reikia turėti žiedą, kurį galite pasigaminti, tarkim, kad ir iš plastikinio butelio nupjovus jo pradžią ir pabaigą. Ir šiuo žiedu mes formuosime mūsų patiekalą ant lėkštės. Tai pradžiai pasirinkime pačią mėgstamiausią lėkštę, aš pasirinkau italą. Ir į ją dedu šį žiedą ir dabar ką darome toliau. Toliau reikia susipjaustyti silkę. Supjaustume kubeliais. Taip pat, jeigu sulčių neturite, apelsinų galite naudoti ir obuolių sultis. Arba vaikystėje mano, pavyzdžiui, senelė naudojo pieno. Bet kadangi šitą silkę truputį su egzotišku tokių dalykų, bananu ir laimu, tai aš naudoju būtent apelsiną, kuris labiau čia tiktų. Taip, ir tada žiedą dedu pjaustytą kubelį į silkę, truputį prispaudžiu, kad susiformuotų pirmas silkės sluoksnis. Jeigu tai darote visai gausiai šeimai, tai tą silkę galite dėti į didelį gilų dubenį ir sluoksniuoti lygiai taip pat, kaip darote silkę pataluose. Taip, kitas ingredientas, kurį naudosiu, tai yra virtas kiaušinis. Jį tiesiog irgi susismulkinam arba per specialų prietaisą, jeigu jį turite, arba tiesiog susipjaustot su peiliu, irgi smulkiais kubeliais. Kaip ir silkiai pataluose, reikėtų, kad visi kubeliai būtų vienodo dydžio. Taip pat tinka čia ir putpelių kiaušiniai. Ir esu jau ne kartą gaminęs šitą silkę ir tikrai tiek namiškiai, tiek svečiai, tiek užsieniečiai negali patikėti, kad bananas ir silkė taip tarpusavį puikiai dera. Taip, ir dabar lygiai taip pat kiaušinį dedu ant silkės viršaus. Ir dabar bananas. Jeigu tik įsijungėte laidą, žinokite, kad gaminame silkę su bananu. Ir dabar atėjo jo eilė. Jį susipjaustime irgi kubeliais. Geriausia būtų, kad bananas būtų ne visiškai prisirpęs ir toks mėsingas, kurį mes galim naudoti pyragui arba bananų duonai kebant, bet jis gali būti net truputį žalokas. Taip, ir dabar tą bananą supjaustytą aš dedu ant kiaušinio. Beje, bananas ir kiaušinis tarpusavy irgi labai dera ir esu skaitęs, kad Rusijoje caro vaikai net valgydavo kiaušinį su bananu ir dar užsidėdavo ikrų. Taip, ir vienas paskutinių ingredientų tai yra avokadas. Jis viską suriš, duos labai gražios spalvos. Tai jeigu silkę pataluose mes gaminame ir naudojame burokėlį, kuris nudažo silkę būtent rožinę spalvą. Tad avokadas šiame patiekale priduos spalvos ir aš tiesiog vėlgi naudoju, kaip matot, į kreminį ir su šaukšteliu pamaigau ir sumaišau pačiam avokade ir jo nereikia net pjaustyti, nes avokadas turi būti kreminės konsistencijos. Dabar aš tiesiog į avokadą įdedu porą šaukštų naminio majonezo, o kaip jį pasigaminti tikrai galite užsukti į mūsų svetainę vmgonline.lt, kurį rasite štai čia ir lengvai galite pasigaminti namuose. Taip, ir dabar šią visą gražią kreminę masę, tik dar kartą įspėju jūs, tikrai naudokite tik gerai prisirpusį avokadą. Turite visą savaitę laiko, galite dabar jau parduotuviai šiandien nusipirkti ir po savaitės jis tikrai tarp obuolių padėtas prisirps labiau ir galėsite jį panaudoti kūčių savo stalui. Taip, ir dabar šitą visą masę aš dedu ant banano ir avokadinis majonezas vainikuos šį patiekalą. Štai ir beliko truputį laimo sulčių užlašinti. Jeigu neturit laimo, drąsiai galite naudoti tiesiog citriną ir šiek tiek juodųjų pipirų. Ir viską papuošime šviežiais baziliko lapeliais ir kalendromis.
Jeigu norite netokio intensyvaus skonio, kaip turi bazilikas ir kalendra, galite naudoti šviežias mėtas. Jos dėsiu ant viršaus, nepjausykite lapelių, o tiesiog padėkite gražiai, kad kuo atrodytų natūraliau. Ir jeigu esate iš tų, kurie nemėgsta silkės, galite drąsiai naudoti sūdytą lašišą, bet irgi ją palaikykite apelsinų sultyse arba obuolių sultyse. Ir ką, finalinis momentas, kada tą žiedą mums reikia pakelti. Štai, patiekalas paruoštas. Tokią silkę pataluose galite pasiruošti namie, dideliame dubenyje, jeigu ateina labai daug pas jūs svečių, bet šiandien pasigaminkite ir padarykite mini repeticiją prieš šventas kūčias ir kalėdas. Tad visiems skanaus.